Neseniai į mūsų redakciją kreipėsi paslaptinga įmonė, užsiemanti pačiu įdomiausiu darbu pasaulyje. Spėkite, kokia yra UAB klikai bet kokia kaina veikla. Taip, atspėjote. Sukurti naujienų portalams tokias antraštes, kad skaitytojas tiesiog negalėtų jų nepaklikinti, tai yra neatsiversti. Taigi, pagaliau mūsų įdirbis ir talentas atsipirko. Valio, gavome pelningą užsakymą. Taigi, štai kokius neprilygstamus antraščių pavyzdžius mūsų redakcija pelningai parduoda populiariausiems portalams. Jeigu jausitės per mažai suintriguoti, pinigų grąžinimo garantija. Pasitikrinkime, ar įmanoma neatsidaryti rašinio, kuris vadinasi dėmesio. Pirmadienio košmaras privers kvatotis, kai sužinosite, kas laukia antradienį. Arba sunku po savaitgalio. Išgirdę, ką mums paruošė valdžia, norėsite, kad pachmėlas truktų amžinai. Mėgstate šypsotis? Mokslininkai išaiškino, kokios ligos dėl to jums gresia. Farmacininkų siaubas įgauna pagreitį. Ištyrė populiariausius gėrimus. Jei mėgstate vieną jų, jums šansų nebeliko. Pusryčiams valgote šį produktą? Reiškiame užuojautą jūsų artimiesiems. Tik perskaitę šį straipsnį sužinosite, ar jūs protingas. Na ir pabandykit žmogau nepaspausti ant tokios antraštės.